Sveiki, bičiuliai. Ką? Mes vėl žvejybui. Pirms metims. 10 sekundžių. Pirma žuvis. Atvažiavom į miniją. Netoli tenene. Dabar pažiūrėsim, kas čia gyven. Pirma žuvis. Oi, stipri. Op. Opa. Turim pirmą žuvį. Plakiukas. Ne 10 sekundžių nepraėjo. Iš karkė bims. Ką, metam atgal? Tai va, bičiuliai, mes vėl žvejybai. Šį kartą atvažiavau po pietų. Ir iš tikrųjų turim geras kokias porą valandų pažvejoti. Tai pažvejosim. Viską pamatysit. Op, vėl kimba. Nu, manau, šiandien veiksmą turėsim. Na ką, gražus oras, saulė šviečia. Plius 11 lauke, tai ką tu sėdėsi tuose namuose, ne? Jau geriau kažkur išlėkti. Pabūt gamtoj, praleisti laiką, o da ypač pažiūrėti ir pasigrauti gerų emocijų su žuvim. Kaip jau sakiau, neginsim gaudyti karšį, o kas kips, tas bus gerai. Ką padariau, tai su dyperiu prasiskanavau ir iš karto parodė žuvies. Yra vaga, iš vagos išeina, pirmas laiptukas ir antras laiptelis. Tai ant antro laiptelį užsiklipsavau ir ten pradėsim jaukinimą. 5-6 šėryklas, plus karpytis liekai. Ir kaip sakiau, gaudysim karšį, jiem reikia mėsos. Duosim mėsos ir žiūrėsim, kai viskas gaus. Nu ką, o mūsų laidelė remia unhook.lt su savo tubertinė produkcija. Užeikit į internetinę parduotuvę, tikrai rasit savo tinkantį, patinkantį žvejo žaisliuką. Ir galėsit jį įsigyti. Na ką? Varom žvejot. Dar didesnis plakis. Kaip karšį reikia pastatyti tarp plakių? Nu, dedam du galingus liekus. Ir iš tikrųjų su kiekviena šėrykla
10 karpytų. Gal ateis ir išstums tą mūsų plakį. Būt gerai. Radiacinis karšis. Na gerai. Pats save pasileis. Dedam į šėryklą karpytų sliekų ir žiupsnelį matyliaus. Gal matyliaus ateis karšiuks. Gal iš vis neteis. Gal bus vien plakiai. Vienu ar kitu variantu laikas bus praleistas nuostabus. Vajetu, kokie kebimai. Tuo da meškerį trauks. Ateik čia veršiuk. Kaip matot, užmeti kelias sekundės ir žuvis. Važiuom toliau. Ką, kebrytė? Manau, kad čia mažas karšiuks. Nu, jau labai panašus į mažą karšiuką. Nu, kas čia dabar vėl?
nieko. Bet kibimai tokie jau pasidarė rimtesni. Duodam, kaip sakoma, mėsytės, nes jiem, nu, gal ateis. Laikom špigas, kebra. Gal ateis viens, nu, nors viens. Bet ir tai, palyginus, kai mes čia smaginamės, tai fantastika, ne žvejyba. Fantastika. O ypač dar upės. Upės žuvės, kur jėgos turi. Pilna. Fantastika. Tikrai, jeigu turit laiką, lėkit prie upės. Fainas tikrai. Laikas praleistas čia. Gaudant mūsų lietuvišką puikią ir stiprią žuvį. Nieko, tai pagausim vėl.
pasidarė, kibimų apmažėja ir mažiau aktyvesni, bet kimba, bet ne taip kaip prieš tai. Aišku, jau saulė beveik baig nusileisti. O gal atėjo didysis karšis. Op. Nieko. Bet kibimo sumažėjo. Ta prasme, biškį tenk jau palaukti. Pavadėlis monstras. Dabar svarbiausia į šakas neįvaryti. O jaučiu, kad įvarysiu. Ne. Ok. Šitokį vietą tokia biški durna jau vertikaliai mest be šans. Bet pro šoną eina praslyti. Nu, pavadėlis koks pusantrą gal metrą. Pažiūrėsim, kas čia bus. Vo. Kibimo yra. Lakiu, kiek suprantu, įtakos pavadėlis ilgis neturi, bet van ilgesnė didesnis plakis. Ką, kebrytė, aš manau, su šita žuvi mes baigiam savo pasirodymą šiandieninį. Su radiaciniu platiu. Ramiai. Op. Tai paledom. Nu ką, kebrytė. Baigiam šiandien žvejybą. Tai diena tikrai užskaityta, liuks. Nors ir nepavyko pagauti mum norimą karšį. Dėja, kartais tai būna, ne? Kad norim, bet nepagaunam. Bet ir rezume tikrai dienikė užskaityta. Ir ką, traukim kietą, pažiūrėkim, ką pagavom.
pagavom. Nieko per daug įspūdinga, bet po patys žvejybos, tai čia buvo atgaiva kibimui, kibimui po kibimo. Tai ką, visiems ačiū, kad žiūrite mus, neužmirškite paspausti like, prenumeruoti mūsų YouTube kanalą, užeiti pas mus į Facebooką, rasti daug naudingos informacijos, daug postų ir neužmirškite pasidalinti su draugais. O ką, paleidžiam žuvį.